Daugelis merginų bijo kelti didelius svorius, kad galvoja, jog jos pasidarys vyriškos. Kaip tu netapai tokia vyriška? Aš manau, kad čia yra dalis marketingo. Pradėjo treniruotis lengvi tie svareliai po 2-3 kg, 90 ar kas ten. Jaučiu, nuo tada išpopuliarėjo, ar čia merginom svoriai ne, jūs čia imkite savo rožinius antiliukus ir po 2 kg ir ten darykite kardio ir kažką. Dingusios mėnesinės. Kai hormonai ir viskas yra balanse, tai tada ir kūnas dirba su mumis. Aš visą laiką sakau, jeigu tu nedirbi su savo kūnu, jis niekada nedirbs. Kaip tu jautiesi grįžus į Lietuvą po Amerikos? Šiaip pasakyčiau, labai keistas jausmas, nes tikrai ganėtinai ilgai ten buvau. Ir kitas dalykas, kas yra dar labai keista, ką tik suvokiau, kad visas mano kontentas ir viskas, ką aš darydavau, yra anglų kalba ir su užsieniečiais. Ir dabar man kažką daryti lietuviškai ir kalbėti, aš net šiek tiek keistai jaučiuosi. Tavarsia, man vis tiek tikriausiai lengviau save išreikšti lietuviškai, vis dėlto, nes tai mano gimtoji kalba. Bet kai tiek laiko kalbi angliškai, viską darai angliškai, Instagramą vedi angliškai, YouTube'ą filmuoji angliškai, nu įdomu. O kaip pas tave auditorija, tu prieš metus laiko nustoji daryti lietuvių kalbą kontentą ir prieš metus ar prieš ilgiau? Kažkas plus minus, aš įsivaizduoju. Aš visiškai. Aš pagal YouTube'ą žiūrėjau, taip metai laiko praėjo. Tai tavo auditorija labai smarkiai pasikeitė, kai užeini į Insightus. Jo. Tikrai pasikeitė, anksčiau aš viską pradėjau visiškai nuo Lietuvos ir dabar sakyčiau, nu lietuvių gal kokių, aš čia visiškai spėju, 30%, Amerikos kokių 20%, tada kanadiečiai, australai. Geras, jo. Tai labai daug užsienio, ne? Jo, pagrindė. Tai gal nereikia ir nustoti daryti anglų kalbą? Ne, man šiaip iš tikrųjų patinka, nes mano didžioji dalis ir pažįstamų ir viskas šiuo metu dabar būtent ir yra amerikiečiai ir visas bodybuildingas iš tikrųjų yra Amerikoje šiuo metu pagrindė, tengi ir Olimpija ir visos kitos varžybos, kurios yra netiek išvystytos, pavyzdžiui, Lietuvos lygio arba Lietuvoje arba net toje pačioje Europai, tai ganėtinai skiriasi tiek lygis, tiek. Tai palauk, pas ką, tu jau viskas grįžti į Lietuvą? Ar grįši dar į Ameriką? Grįšiu ir į Ameriką. Aš iš tikrųjų skaitau pirmyn atgal. Tikslas būtų gauti tą vizą, atleto vizą, kuri leistų man ilgiau ten pabūti, nes galėčiau apsistoti ir man nereikėtų pirkti bilietų pirmyn atgal, kas yra šiauriai užmisa. Ir skrydžiai yra 24 valandas, kas yra kosmosas. Tai va, tai. Kol kas tokie planai. Nu, pas tave ten tarp pažinčių dabar visai tokių internete žinomų veidų, kaip Guzmanas, Mike Israetel ir panašiai. Tai įsivaizduoju, kad labai smagus experiences pabūti tarp jų. Ir jie visi tokie paprasti, jie visiškai kaip atrodo, kad tave žinotų 100 metų. Nu, tarsi viskas taip atrodo paprasti. Aš manau, kad mes galbūt per daug įsivaizduojam, kad yra pakankamai sudėtinga prieiti prie tokių žmonių, bet pavyzdžiui, kas liečia Maiką, aš atsimenu, aš tiesiog sportavau savo sporto salę Amerikai, kuri vadinasi Elevation. Jinai ganėtinai nauja salė iš tikrųjų. Kokia mieste? Vegas. Nes aš ten, iš esmės, ten ir turiu apartamentus, taip turiu. Išnuomaus, taip prasme. Tai va. Ir aš tiesiog jį pamačiau sportuojant, aš jau baiginėjau treniruoti, nes dažniausiai per treniruotę tu neini ir nekalbini žmonių, bet, nu, pamačiau jį, tiesiog sakau, labas, kada filmuojam treniruotę, kada sportuojam kartu ar kažkas tokio. Ir jis tiesiog, o, iš kur tu, kas čia kaip, gerai darom ir viskas. Ir tiesiog ant tiek paprasta, kad iš tikrųjų galbūt yra pakankamai, bent jau man tuo metu nebuvo labai jauku tą padaryti, bet pakankamai paprasta prieiti prie žmonių, aš tą turiu omenyje. Ir jie pakankamai paprasti ir lengvai pasiduoda. Na, matai, tu ir pati drąsi, kas Lietuvoje neįprasta. Aš drąsi, taip tik atrodo. Taip, aš nežinau, kas man užeina kartais. Yra tokių momentų, aš tiesiog pagalvoju, gerai, dabar arba niekada. Ir maždaug čia vienintelė to proga, Laura, eini ir darai. Ir čia yra su daugeliu dalykų taip, bet aš nelaikau savęs drąsi. Aš per daug pergalvoju dalykus, per daug mastau, o kas jeigu tas, o kas jeigu tas. Teyllo atneša pokyčius. Jeigu ieškote aukščiausios kokybės CBD produktų, kurie ne tik atitiktų jūsų lūkesčius, bet ir viršytų juos, Teyllo yra jūsų atsakymas. Kas skiria Teyllo nuo kitų? Tai ne tik platų CBD produktų asortimentą siūlanti platforma, tai įsipareigojimas tik aukščiausios kokybės produktams. Tik pasaulinio lygio gamintojai, tik laboratorinio sertifikavimo produktai, tik tikrasis nurodytas kiekis. CBD prekiniai ženklai pripažinti New York Times, Vogue ir Forbes leidiniuose. Jų siūlomi produktai atitinka ne tik standartus, bet ir jūsų aukščiausius lūkesčius. Teyllo yra išskirtiniai, nes išsprendžia kokybės problemą, su kuria dažnai susiduria vartotojai. Jie kovoja su neapibrėžtumu. Teyllo tai yra jūsų sprendimas, jeigu nenorite patirti pasirinkimo klaidos, neaiškioms sudėtims, nežinomai CBD kilmiai. Čia kokybė ir aiškumas vienoje vietoje, su tai įrodančiais sertifikatais. Išspręskite CBD pasirinkimo dilemą, leiskite Teyllo įrodyti, kad kokybė ir skaidrumas gali eiti ranka į ranką. Atraskite Teyllo, atraskite kokybę ir meilę sau. Jūs verti geriausia. Tu man papasako, kaip tu jauteisi, kai tau reikėjo atlikti būtent jo metodiką, kas yra viskas daroma lėtai, kontroliuotai ir dideliais pakartojimas, nes jis yra būtent fanatikas šitų dalykų. Iš principo, aš ir pati pakankamai panašiai sportuoju, aš tikrai darau šiek tiek didesnius pakartojimus, aišku, aš maišau, aš tikrai darau ir jėgos treniruotės ir taip toliau, bet tikrai mano nemaža dalis yra iš šiek tiek treniruočių, ta prasme, didesnių pakartojimų. Aišku, kas buvo ten, tai aš buvau 2 savaitės iki varžybų, aš buvau ekstra lean, visiškai išsidžiavinus, kas tikrai nepridėjo man nei jėgų, nei energijos. Bet atlaikiau, tai buvo iš tikrųjų sunkiai treniruoti. Šiek tiek dalykų, aišku, tikrai išmokau ir tas būtent kontroliavimas savęs, lėtas tempas ir taip toliau. Ką iš tikrųjų techniškai, teoriškai kaip ir žinai, bet kai pats sportuoji, daug lengviau yra numuilinti ir kai kas nors tave žiūri ir maždaug sako, lėčiau, ne, gerai, padarai blogai, dabar darysi papildomai. Yra visai kitas reikalas. Man patiko tavo frazė apie tai, kad mes mėgstam patys sportuodami numuilint, bet dažnai turbūt ateina ta su patirtim ir tu suprasi, apie ką kalbu, bet gal tu gali labiau išsiplėsti. Kai mes matome pratimą ir du žmonės daro pratimą, ir vienas ir kitas, ir iš išorės atrodo, kad ir vienas ir kitas daro tą patį veiksmą. Tik tai vienas jaučia, ką daro, o kitas tiesiog atlieka veiksmą. Tiesiog daro jį. Kaip žmogui, kuris vat, mūsų dabar klauso, suprasti, kur tas skirtumas? Nes būtent ką Maikas ir daro, jisai bando žmogų pereiti per tą jutimo agoniją, kur tu darai veiksmą ir atrodo, kad ir kitas daro kojų lenkimą. Bet pasikojų lenkimas yra, kur ten ir rezultatas bus visai ne tas pats. Taip, taip. Tai aš manau, kad pirmas dalykas, ką Maikas daro, jeigu mes jį, tarkim, paminėsim, tai būtent tas lėtas tempas, daugiau pakartojimų, tas ir padeda šiek tiek susikoncentruoti labiau į patį judesį ir išjausti, negu tu, tarkim, žmogų, kuris sportuoja pirmą, antrą ar ten trečią kartą, iš karto dedi jam, nežinau, 100 kilograminės štangas ir sakai, spausk ten 1 rep max'us ir taip toliau, kas tikrai nepadeda pajausti svorio, tai visų pirma, aš sakau, manau, kad tas lėtas tempas. Greitas, aišku, ne, vat, nes dažnai, netgi jeigu sako mažasnis svoris arba mažiau, daugiau pakartojimų, vis tiek žmonės skuba, nes nori greičiau padaryti. Taip, tas yra ir būtent todėl treniruotės su lengvesniu svoriu yra gerokai sunkesnės negu treniruotės su sunkesniu svoriu, nes tu tą darai žymiai lėčiau ir ypač žmonėm, kurie nėra pripratę prie to, tai ganėtinai didelis ego numažinimas, kai tenka su mažu svoriu net nepadaryti tų pakartojimų, nes yra per sunku. Bet dabar merginos sakys, bet tai dieve, taigi tu į salę eini, kad tipo, užsikrauti energijos, mėgautis. Ir kaip čia suprasti, kad ateini ir turi kankintis, jausti skausmą, prie ko priprasti, kas čia per skausmas, kas čia per pumpavimas, kodėl turi tai būti. Nes nu, daugelis šito nesuvokia, tai... Ir aš manau, kad šitas dalykas ir nėra skirtas daugeliui galbūt. Galbūt kas eina tik dėl sveikatos, gali pasportuoti, padaryti kelis treniruoklius, pasidaryti savo kardiją. Bet visos nori užpakaliuką. Taip, taip, dėl to reikia dirbti su svoriais. Ne vien kardijo iš tikrųjų šiaip pakankamai nereikalingas dalykas, tik tai apart širdies, bet aš sakyčiau, gali tą kardiją pasidaryti ir su svoriu treniruotėm, darydamas kokius circuits ir taip toliau. Daug bus geriau, nes raumenis vis dėlto yra daug naudingesnė negu tiesiog burninimas riebalų, kur galiausiai prarandi raumens. Bet pažiūrėk, tu kažkada irgi pati darydavai kardijo turbūt, ne? Ir taip, aš dabar kartais padarau jį, ta prasme, ale dėl širdies, nors iš tikrųjų, iš esmės, aš tiesiog surinku savo žingsnius dienos, kad išlikčiau aktyvi, viskas liktų pastovu ir taip toliau. Bet jo, visi praėjom tą, tikrai galvojom anksčiau, aš irgi anksčiau galvojau, o vienintelis būdas man numesti svorio, tai yra daryti daug kardio. Salėje ant takelio ir eini. Jo, būtent salėje ant takelio, tas pats mūsų mėgstamiausias, įdomiausias kardio ant takelio valandai, ne? Ir tikėsi, kad atrodysi gerai, kas rezultate yra, kad atvirkščiai. Mhm. Tu tampi toks skinny fatas, nes žmonės, kurie nedaro svorio arba daro labai minimaliai, arba, kaip tu sakei, daro su netaisyklinga technika, belė, kad padaryt, tai čia, žinai, tai tokie rezultatai. Tai va, tai aš sakau, kad jeigu jūs norit, kaip tu minėjai, užpakalio raumenų, užsaugint kažką, pasidaryti formas kažkokias, tai tikrai prioritetas turi būti svoriam, ne kardio. Mhm. Forget kardio. Jo, nu, tai prasme, eikit pasivaikščiokit, pakapakit green oru, čia jums bus puikus kardio. Nu, aš pastebėjau, kad tu rytais eini visą laiką pasivaikščioti. Koks tavo atstumas? Aš neturiu kaip atstumo, aš turiu obsesiją laikrodžiai, tai aš tiesiog suranku savo dienos žingsnius. Ir kiek tai yra? Anksčiau buvo ganėtinai daug, nes kai ruošiausi varžybom, vaikščiau žiauriai daug, vien tam, kad tiesiog aš nenorėjau daryti pernelyg daug papildomą kardiją, tai aš tiesiog rinkausi, kad surink dienos eigoj žingsnius. Tai tuo metu, kai ruošiausi varžybom, buvo virš 20 000 per dieną, kas buvo pakankamai daug. Šiuo metu aš stengiuosi neviršyti 15 000, nes mano prioritetas yra dabar tiesiog raumenis, kadangi aš esu off-season, taip vadinamam, kas nežino, tai raumenų auginimas, ruošintis varžybom prieš visą tą vadinamą katą, kuomet turi ryškinėsi, dietinės ir taip toliau. Tai aš stengiuosi koncentruotis būtent į svorio treniruotės, į minimalų kardio arba jo išvis nedaryti ir tiesiog rinkti žingsnius ir intensyviai sportuoti. Ką, aišku, dabar biškai sunkiau padaryti dėl mano kojas, bet viskas bus gerai. Ja. Keista klausyta, ne, kai vat, žmonės sako, stengiuosi neviršyti 15 000 žingsnių, kai kiti galvoja, kaip tos 5 000 surinkti. Aš suprantu, kad čia visiškai nerelatable, bet aš tiesiog pakankamai aktyvi, Šiaip aš labai mėgstu vaikščioti, netgi tie patys postai, idėjos, turinio kūrimas kažkoks. Man ateina geriausios idėjos, kada aš judu ir kada aš vaikštau. Ir aišku, tą galiu padaryti ant takelio, kas irgi padeda saliginai, bet tai ne tas pats, kas vaikščiot laukia. Mhm. Nu, vis tiek kažkaip man ir mintis pradeda eiti, žodžiu, čia ir moksliškai yra tam tikrų dalykų, kad tau pradeda, žodžiu, viskas ten veikti geriau, kai tu judi, o nesėdi prie stalo. Tai... Būtent, kai fizinė kažkokia tai veiksma atliekam, smegenys kur kas labiau dirba. Bet tu girdėjai naują trendą TikTok'e? Aš TikTok'o nelabai naudoju. Nenaudoju. Aš klausiau YouTube ir tenai buvo TikTok'o iškarpos ir dabar naujas trendas yra silent walking. Oh. Tai reiškia, kad vaikštai nieko neklausydamas. Įsivaizduoju, kai anksčiau mes vaikštaudom nieko neklausydami ir tai darėm. Ant tiek dabar visi priprato viską daryti su ausinėm arba su telefonais, su kažkokiais podcastais ir taip toliau. Tai, kad dabar jau trendas yra tyloje eiti. O, wow, taip pabūti su savim ir taip toliau. O tu vaikštai sausiniam ar tyloje? Sausiniam tikrai ne. Šiaip kartais pasileidžiu podcastą kokį nors, tikrai neslėpsiu. Bet jeigu mano išėjimas vaikščioti yra toksai labiau darbinis, kuomet aš, kaip ir sakiau, rašau ten turinį ar kažkokius postus ar kažkokias idėjas, dėlioju, tada jau be nieko tiesiog telefonas rankui, kas galbūt irgi nėra idealu, nes čia visiškai mintis kažkur kitur. Bet kadangi eina visas tas mano minčių flow, aš ten dažniausiai gaunu geriausias idėjas, tai aš dažniausiai... Iš karto užsirašai? Taip. Aš dažniausiai net ginu su telefonu rankiu, kas galbūt nėra labai saugu, bet aš gatvėms stengiuosi nevaikščioti, aš gyvenu užmesti, tai ten šiek tiek saugiau, ten nėra tokio mašinų srauto. Bet jo, aš viską užsirašau telefoną. Amerikoje tenai kažkaip ir šalia gatvių nėra, jie tenai tiesiog per gatves vaikšto rajonuose. Sakyčiau, Amerikoje atsiprašau. Amerikoje aplamai nelabai kas vaikšto, ten daugiau vairuoja mašinas. Pereikim prie sporto ir noriu iš tavęs išgirsti labai konkrečių patarimų merginoms, nes manau, kad kas geriau negu tu gali apie tai papasakoti. Ir manau, kad labiausiai dominanti tema tai yra tai, kur tu esi stipri, tai kaip užauginti sėdmenis. Man iš karto, kai tu pradėjai sakyti, man 100 minčių, tai aš dabar jaučiu į kairę, į dešinę, į ten visur kalbėsiu, nes tikrai pakankamai mano labai mėgstama tema ir aš sakau, viskas, kas susijęs su raumenų auginimu, su bodybuildingu, aš obsessed. Tai va, tai gerai, nuo ko man pradėti? Pirmiausia, jo, tu paminėjai dėl maisto, tai ypač Lietuvoje vis dar labai populiaru yra postoj dietintis. Ir merginos nesupranta, kad iš tikrųjų, kad sėdmenis užaugtų ar aplamai raumenis užaugtų, reikia tiek žymiai daugiau valgyti, negu jos galvoja. Tavarsia, dietom tikrai sėdmenų neužauginsi, tai čia pirmas dalykas. Reikia būti bent jau minimaliam kažkokiam surplase, kas yra kalorijų perteklius, jeigu lietuviškai, tai bent jau aš su klientėm 200, 300 ir mes su kai kuriuom pradėjom, tarkim, mergina valgė 1200 kalorijų, dabar jau ten 25, 26 ir dar atrodo žymiai geriau ir liesesnė, raumeningesnė negu anksčiau. Tai metabolizmas, čia visi galvoja, kad mes jį galim, jis yra pas mane sugadintas, čia dažna frazė, bet kas nėra tiesa, labai lengva, tarsi nelengva, bet ne tai, kad neskaičiu, kad ir sunku, bet jeigu strategiškai dirbant, tai tas yra tikrai padaroma ir padaroma pakankamai sėkmingai, kaip ir sakiau, nuo mažo kaloražo perinant į didelį, tai čia pirmas dalykas, reikia tikrai daug valgyti. Jeigu tu esi kalorijų pertekliui, kad ir mažam, ir tu reguliariai, sistemingai sportuoji, tavo raumeninė masė auga, tai vienintelis dalykas, kuris lemia medžiagų apykaitą ir kalorijų poreikį, yra raumenų kiekis organizme. Taip. Tai kuo yra daugiau raumenų, ar tai būtų vyras, ar tai moteris, nesvarbu, poreikis didėja. Todėl merginos, kurios yra mažam kalorijų pertekliuje ir augina raumenis, jos automatiškai tiesiog daugiau dienos bėgė sudegina, todėl jom poreikis vis didėja ir didėja, o jos vis atrodo geriau ir geriau. Būtent. Tai tokia yra sistema. Taip, ir iš pradžių atrodo taip sunku suvalgyti kiekį, bet po to blembušiu visai ir alkana, jau norėčiau ir daugiau, ir daugiau, ir daugiau, nes kaip ir sakai, visą medžiagą apykaita greitėja. Tai jo, tai čia vienas dalykas. Dabar kitas dalykas dėl tų pratimų, kurie yra geriausi ir kurie yra blogiausi, tai aišku, tokių nėra kaip geriausias arba blogiausias pratimas, nes vėlgi tai yra individualu, kiekvienam kas veikia vienam, galbūt vieną pratimą mergina jaus geriau negu kita. Žinai, tarkime, hifrastai ir platus pritupimai smito staklėse. Kas labiau veiktų sėdmenim? Nes hifrastai yra šiaip amazing, tikrai. Ir ypač toms, kurios skundžiasi, kad aš jaučiu tik tai savo keturgalvį ir viskas, man šlaunis dega, aš nejaučiu užpakalį ir taip toliau. Tai šitas pratimas jo, jisai tikrai padeda toms, kurios vadinamas squat dominant, kai dominuoja grinai, būtent keturgalvis, o jisai dominuoja todėl, nes mes nejudam ir mes sėdim ir mes nevaikštom. Bet, žodžiu, tai čia vienas dalykas, jo, hiptras, tai tikrai yra vienas iš mano favoritų, dar hipbridžai irgi labai geras dalykas, kur irgi tiltelis, tai hiptras, tas, pavyzdžiui, jeigu tu jį darytum, tai jis yra paaiškinant, nuo soliuko, o hybridžas nuo žemės užtanga, bet irgi tikrai neblogas pratimas, kuris būtent skirtas sėdmenim, aišku, šiek tiek skirsis kojų pozicija, dažniausiai per hiptrastus merginos nejaučia užpakalio, nes, pavyzdžiui, kojas stato per toli arba per arti, tada pasijungia net nugara, dvigalvis, keturgalvis, žodžiu, viskas ne užpakalis. Tai čia vienas dalykas. Dažnu atveju net per aukštai kelia sėdmenis, nes tik reikia sėdmenis. Nugara per tiesą padaro tą lentą, o reikia sėdmenis tik sutraukti. Taip. Tai čia irgi darbas su technika, su tuo pačiu lėtu tempu, mažesniu svoriu iš pradžių, po to jį, aišku, didinant, nes vis tiek tais, nežinau, 5 kg, 10 kg svoriais užpakalio neužsiauginsi, vis tiek reikia paspausti save. Kokie tavo yra maksimalų svoriai hifrastui? Atvirai pasakius, aš nedirbu ant maksimumo, aš visada einu pagal tai, kaip aš jaučiuosi. 6-8 pakartojame. Jaučiu, kokie 100 bus jau. Gal rekordai 107, bet aš vėlgi, aš labai nesiekiu kažkokių rekordų, jeigu aš nejaučiu. Bet tai yra tiesiog, žinai, man tiesiog norėjosi išgirsti dėl to, kad merginos gali nesuprasti skirtumo tarp to darbinio normalaus svorio, nes jos galvos, kad maksimalus čia štanga ir po 10 kg, žinai. Taip. Tai va, tas irgi ateina su praktika ir, kaip sakant, bevalgant apetitas tik tai auga, tai tu nori, kad ir tavo svoriai progresuotų ir rezultatai tik tai gerėja, kai tu pagaliau pamatai, kad tie sunkūs svoriai vis dėlto veikia. Vienas darys tą patį pratimą, vienas jaus, kitas nelabai, nes jisai tiesiog jį daro, jis neišjaučia jo, tai čia yra labai svarbu, jeigu, pavyzdžiui, 2 merginos darys tą pačią programą, viena turės nuostabius rezultatus, kita jų visiškai neturės, tai būtent todėl, nes jis tiesiog viską atlieka netaisyklingai, skuba galbūt svoriai per lengvi, kur tikrai galėtų save paspausti. Svarbiausia technika irgi. Kokie dar 3 pratimai sėdmenim, kuriuos reiktų pabandyti arba daryti? Šiaip pritupimai tikrai geras dalykas, ypač jeigu atliekami teisingai ir tu jau sugebi pajausti sėdmenis, nes vėlgi dažnas merginų complaint yra, kad aš jaučiu tik keturgalvį, aš nejaučiu užpakalio, tai čia irgi ateina su technika, su darbu, galbūt galima su kažkokiam gumom pradėti dirbti, daryti apšilimus užpakaliui, būtent, kad jisai truputėlį pavargtų šiek tiek ir tada galbūt lengviau pasijungs darant tos pačius pritupimus, kai jeigu, tarkim, visiškai neapšilę juos darom, tai greičiausiai pirmas dalykas traumus, antras dalykas greičiausiai jausim tik keturgalvį, ypač jeigu sėdim daug. Tai šitas dar man patinka. Beje, su pritupimais ir sėdmenim labai gerai veikia mind-muscle connection, galvoti apie tai, kad tu kyli iš kulno ir iš karto suspaudinėjai sėdmenis, kylant į viršų. Tas irgi padeda svorį šiek tiek į kulnus. Jo, dar kojų poziciją galima pakelti šiek tiek kojas ant tam tikrų pakilų. Pavyzdžiui, aš asmeniškai tiesiog su štanga, man labai patinka. Aš dievinu Pendulum squat, bet jo Lietuvoje nėra pas mus. Tai kai užsienį aš prieinu prie šitos mašinos, čia yra wow. Bet tą galima daryti hack squat'e irgi apsisukus, labai faini pritupimai. Žiūrėti į patį treniruoklį, ne? Taip, atvirkščiai, negu darytum keturgalvį, tiesiog persisuki ir šitie amazing yra užpakaliai. Smito staklėse irgi labai neblogai, nes ten mes esam gerokai stabilesni ir techniškai galim išspausti šiek tiek daugiau svorio, negu tarkim su laisva štanga. O kaip smito staklėse stotum sėdmenim? Aš asmeniškai dažniausiai rekomenduoju stot gal pečių plotyje arba šiek tiek plačiau negu pečiai. Aš tų sumo labai stipriai netgi nedarau, nes jie šiek tiek veikia, aišku, kas nėra blogai, bet ir šlaunų vidų, tai sėdmenim, sakyčiau, šiek tiek plačiau negu pečiai, kojos truputėlį šalis. Sakau, galima netgi truputėlį pasikelti tas pirštus, kad grinai eitų į kulnus, jeigu labai sunku pajausti. Bet jos smito staklis iš tikrųjų yra irgi vienas geresnių variantų. Ypač, aišku, nesakau, kad nereikia dirbti su štanga, nes tas irgi labai naudinga visam kūnui, bet pritupimai. O kaip tie visi izoliaciniai pratimai, žinai, atvedimai su cable, su virve, staklėse ir panašiai. Turbūt tie kickbackai labiau. Kickbackai tie ir taip toliau. Ar tu jiems duodi didelės reikšmės, ar vis dėlto duodi didesnę reikšmę tiem pratimam, kuriuos išvardinai, ir jau jeigu yra nuotaika, dasimuši ir taip užpumpuoji tais pratimais, ar, pavyzdžiui, jie irgi yra labai naudingi? Nes daugelis vengia bazinių pratimų ir tik tai dirba su šitais. Ne, čia yra blogiausias variantas. Jeigu tu vengi bazinių pratimų, tu sėdmenų neužauginsi niekaip. Bet šiaip visi šitie accessories pratimai, kaip kickbackai, hip abductions, tose mašinos ir toliau, šiaip yra labai labai geri ir jie tinka tiek tam dasimušimui, tiek apšilimui, tiek galbūt į supersetus įtraukti, bet tai neturėtų būti pats pagrindas treniruotės ir savo jėgas geriau taupyti tiem baziniam, sunkiem, techniškai geriem pratimam. Tokie, kaip sakiau, pritupimai, kaip trastai, galiausiai romėniški nusilenkimai su štanga irgi amazing dalykas. Sumo deadlifts irgi visai neblogas pratimas, jeigu atliekamas taisyklingai, bet jis galbūt šiek tiek sunkės. O kaip dažnai sėdmenis treniruoti? Aš, kadangi esu crazy ir obsessed, tai 3-4 kartus pas mane apgaudavosi per savaitę, dabar 3, nes kaip ir sakiau, stengiuosi nepersitreniruoti, kad tikrai viskas recoverantis gerai, bet kai varžybom ruošiesi, tai pakankamai daug, kartais tekdavo netgi jungti, tarkim, sėdmenis su pečiais, tą papildomą 4 dieną, tai ta 4 diena jinai nebūdavo kažkokia ekstra glute focus, bet tikrai buvo pratimų sėdmenim. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą? Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikale, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Taip pat rasite 4 kameras, 4 mikrofonus, visą reikiamą audio ir video įrašymo įrangą, kur galėsite tiesiogiai leisti įrašą į internetą internetu. Visa tai yra su profesionalų priežiūra ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame recordinvilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Jeigu taip dažnai treniruojat sėdmenis, kaip pavyzdžiui, aš suprantu, kad ne kiekvienas žmogus gali nueiti tiek daug kartų į sporto salę, nes galbūt dar reikia ir viršų padaryti ir taip toliau, tai 2 kartai per savaitę kojas treniruojant, jūs turėsite puikius rezultatus, čia viskas bus amazing, nereikia tų 3 kartų visiškai. Bet 2 kartai šiaip reikalingi. Jo, nes vienas kartas per savaitę, tikrai per retai. Galima daryti netgi full body treniruotis, jeigu, tarkim, žmogus sportuoja tik tai 2 arba 3 kartus per savaitę, tai pasidarykit full body, bet 2 kartus per savaitę kojas užpakalį, ypač jeigu čia yra the goal, tai tikrai reikia. Tai va, tai kas yra su tom dažnom treniruotėm, tai tada labai turi būti paskirstytas krūvis, nes tu negali sukišti 12 pratimų kiekvienai treniruoti ir ten visiškai save nužudyti, nes jeigu tau kiekvieną treniruoti tavo svoriai, ne tik, kad jie nedidėja, bet jie mažėja, tavo jėgos senka, tu jauti, kad tu visiškai neatsistatęs, tai apie kokį rezultatą mes kalbam ir apie kokius sėdmenis mes kalbam. Jie tik tai trauksis, mažės ir, žodžiu, nieko gero nebus. Ar tu panašiai dėlioji savo grafiką taip, kad būtų ir lengvesnės, ir sunkesnės dienos? Kad išvengti tų traumų? Ar į tai žiūri iš viso? Ne, tai aišku, kad stengiasi tą krūvį paskirstyti, bet aš taip, kad intensiškai, specialiai dėliočiau, kad va šiandien tą dieną pas mane bus labai lengva treniruoti, tą dieną bus labai sunki, tai tikrai nėra. Galbūt tai būtų protinga daryti, bet aš šiek tiek kitaip vadovaujuosi. Aš bent jau klientėm, čia kitas reikalas, mes kiekvieną individualiai ir paskirstom pagal tai, kaip jinai jaučiasi ir koks žmogus yra, kiek ilgai sportuoja ir taip toliau. Bet kas liečia mane, kadangi aš tiek ilgai tą darau, aš turiu tokį gerą savo kūno pajautimą, kad aš jau atsikėlu, žinau, ar aš šiandien turėsiu daug jėgų treniruotėj ir ar aš šiandien darau sunkią treniruotę, ar aš galbūt esu persidirbus, neatsistačius, nedamegojus ar dar kažkas. Ir šiandien galbūt darysiu tą pump, tokia šiek tiek lengvesnė, galbūt mažesnių svoriai, bet daugiau pakartojimų. Gal pratimus šiek tiek pasimodifikuosiu, nes tą dieną jaučiu, kad galbūt man labiau patiks daryti, tarkim, hip thrustus, nežinau, kaip nors plačiai, ar ten dar kaip nors kitą dieną, dar kaip nors kitaip. Žodžiu, tai čia grinai kūno pajautimas. Tu turėjau, žinai, tu turėjau patirtį ir tu jau jauti, kaip tu nori daryti. Taip. Moteris bijo visą laiką kelti didelius svorius, nes... Ypač Lietuvoje. Bet tikrai mes kažkaip Lietuvoje gyvenam kažkokioj dar informacijos bade kažkokiam, žinai. Mes kol kas turbūt informaciškai esam neišsilavinę sporto prasme, nes kai tu sakė apie tas bado dietas, apie tos nedavalgymus, tai dar patys treneriai taiko tokias sistemas ir tokius principus savo klientam ir netgi tiem, kurie dalyvauja varžybose. Ir po to tos merginos ten šala, dreba, jėgų neturi, žinai. Nei raumenų lieka, nei riebalo lieka, žinai, nieko nelieka. Bet sulieknėja. Bet sulieknėje ir svorio numetu. Jo, ir jom čia yra rezultatas, nors iš tikrųjų jau turėtų tai keistis. Tai daugelis merginų bijo kelti didelius svorius tik dėl to, kad galvoja, jog jos pasidarys vyriškos. Kaip tu netapai tokia vyriška? Čia iš tikrųjų, aš manau, kad čia yra dalis marketingo, maždaug merginom reikia tik kardio treniruotės, lengvities vareliai po 2-3 kilogramus, maždaug kaip, nežinau, čia buvo 90s ar kas ten tie, kur šokinės, kaip tie dalykai vadinasi, kur ant galvos tie raiščiai, žodžiu. 70-ųjų tos gimnastikos visokas ten, mankštos, taip. Tai va, jaučiu, tada išpopuliarėjo ir tada visi, kad čia merginom svoriai jūs čia imkite savo rožinius anteliukus ir po 2 kilogramus ir ten darykit kardio ir kažką. Moteris net hormoniškai neturi tiek testosterono, kad pas ją užaugtų raumenis kaip pas vyrą, visų pirma. Pas mus genetika yra kitokia. Raumenis taip greit neauga, kas yra labai gaila. Netgi su vyrišku testosteronu, merginos, mes vyrai stengiamės. Labai sudėtinga. Metų metus einame ir keliam tos svorius, valgom ir viską darom ir niekaip nepavyksta užaugti ir aš nesuprantu. O jom atrodo, kad jos vieną kartą pakels ir kitą dieną atsikels jau dvigubos kultūristės. Bet būna toks efektas, ypač po kojų treniruotės, kai merginos pradeda sportuoti, raumenys niekada negavę jokio krūvio, pradeda į save absorbuoti visus mikroelementus, vandenį, baltymus ir pas merginas pastambėja kojos ir jos dėl to išsigasta ir galvoja, kad čia užaugo jau raumenys ir dabar jeigu jos taip sportuos ir treniruos kojos, tai jos darysis tik stambesnės ir tas vizualinis efektas jas išgąsdina. Ir čia ypač pakėlus koloražą, kuomet pakeliam tarkim angliavandenius ir tas glikogenas raumenis prisipildo ir tada jom atrodo, kad oh my god, aš jau tapau ten massive ir mano raumenis čia užaugo ir taip toliau, kas yra visiškai netiesa, tai pirmas dalykas dar jeigu turim šiek tiek riebalinio audinio, tai tada kojos tikrai atrodys šiek tiek stambesnės, kai jis užsipompuoja raumuo, bet su laiku duoti organizmui priprasti, neskubė dietintis, palaikyti tą būtent, kaip ir sakau, tą surplus, neišsigąsti galbūt didesnių skaičių, ar kad aš ten truputėlį pilnesnį atrodo, ar ten patreniruotis, ten raumuo patinsta ir aš, o my god, aš jau man užaugo raumenis, tai kitą dieną atsikelsit iš ryto, ar niekur nebus tų raumenų. Greičiausiai ir vakare, jeigu ryte sportuosit, jau vakare nieko nebus. Tarkim, greit. Nes, žinai, mes vyrai labai norėtume, kad mūsų kūnas taip atrodytų visą dieną, kaip po treniruotės. Aš irgi norėčiau. Kur tas pumpas dingsta? Kodėl? Jis labai greitai. Dėl to geriausios nuotraukos yra sporto salėje, po sporto patreniruotės, kai esi pumped. Ilgą laiką esi labai liekna. Ir netgi vienam iš savo video vasarą tu pasakei, kad nutrauki pasiruošimą varžybom, nes jautiesi išsekus, jautiesi per liekną ir kad tau yra savijauta svarbiau. Ir tas lieknumas ypatingai mūsų šalyje yra, nusakyčiau, kultas ir net perdėtas lieknumas. Tu tai suprantam. Tu ruošėsi varžybom, pas tai yra profesionalus lieknumas. Bet pakalbėkime apie problemą su lieknumu. Ir viena iš jų tai yra dingusios mėnesinės. Ar pačiai teko tai patirti, ar tavo klientės patyrė, ką galėtum apie tai papasakoti? Nes aš manau, kad daug merginų su to susiduria, išsigasta, tyli, apie tai nekalba, susideda su blogais treneriais, pačios persistengia. Kaip iš to išeiti, kaip grįžti ir kaip to išvengti. Gerai, daug klausimų. Tai nežinau, nuo ko pradėti. Tai pirmas dalykas, kaip to išvengti, tai aišku, nepersitreniruoti, nepersidėtinti ir laikyti krūvį visą laiką taip, kad tu atsistatytum, tarkim, kaip merginos. Kas yra nepersitreniruoti ir nepersidėtinti? Tai vis pirma, nelaikyti labai labai mažų kalorijų, va to 1200, 1000, net 800 esu tokių variantų mačius. Ilgą laiką, nes tiesiog tas ypač merginų organizmą, jeigu dar ir riebalų kiekis mitybai yra labai mažas, hormoninė sistema taip iškraipo, kad nenuostabu, kad dingsta mėnesinės, merginos tampa lietuviškai, žodžiu, nuotaikų kaitos įvairiausios ir taip toliau, tai kaip išvengti, tai atsakau, nesusidėti su tais galbūt blogais treneriais, kurie jas nudėtina iki to galbūt, arba pačiom nepradėti drastiškų dietų prisiskaičius, kas vis dėlto man labai keista, bet Lietuvoje vis dar vyksta, kur susirandam internete kažkokią grikių dietą ir jos laikomės, nežinau kodėl, kas nėra gerai moters organizmui, svarbiausia atras balansą, mes vis tą dabar žinom, bet kažkodėl nedarom. Tai va, tai čia vienas dalykas, kaip to išvengti, bet jeigu taip atsitiko, tai tada vėlgi reikia pasižiūrėti į savo treniruočių režimą. Galbūt mes per intensyviai sportuojam. Galbūt mums sportuoti 5 dienas, 6 dienas per savaitę yra per daug. Tai vis pirma ir krūvį reikėtų sumažinti galbūt ne tik kiek kartų per savaitę sportuojam, bet ir patį pratimų kiekis, žinai, sumažinti. Kad tiesiog kūnas gautų poilsio, nebebūtų streso režime, nes stresas žudo viską. Fizinius rezultatus, hormonus, va tas pačias mėnesinės, kurios dingsta nuo streso būtent kūnui. Tai va, tai čia irgi labai svarbus reikalas, kad ir kas padeda atstatyti tą dalyką, jeigu mergina, aišku, yra labai blogoj padėty, kai jai mėnesinės dingusios jau daugiau negu metai ir jinai ten tempė ir nieko nedarė, kas jau greičiausiai tada, aišku, kraujo tyrimai, žiūrėt hormonus, jeigu hormonai visiškai ne vietoj, galbūt teks padirbėti su gydytoju, jeigu jau natūraliai nebestatai, aš aišku, visą laiką už natūraliai, bet jeigu jau taip blogai, kad tenka gerti hormonus, tai čia dar kita išeitis, žodžiu, tai va tokie reikalai. Tada valgyt, pradėt po truputėlį savo medžiagą apykaitą greitinti, tai yra valgyti, kaip aš jau sakiau, po truputėlį vis daugiau, sportuoti su tais pačiais svoriais, ta prasme, juos didinant, sunkinant tas treniruotės, bet ir krūvį, kaip ir minėjau, čia daug nuansų labai, bet krūvį irgi palaikant tokį, kad tu atsistatytum ir tas jaustumės gerai, miegotum gerai, nes, pavyzdžiui, jeigu tu neatsistatai, tavo ir miegas sutrinka, miegas dar papildomas stresorius organizmui, tiem patiem hormonam. Atsistatyti negali. Žodžiu, čia viskas labai labai susiję ir kiekvienas atvejs toks individualus ir man teko dirbti su merginom, kurios irgi net metus neturėjo mėnesinių, bet kai mes sureguliavom krūvį, treniruotės, maistą, pakėlė medžiagą apykitą, viskas grįžo, dabar ir svorį mesti lengva, ir raumenis auginti lengva, nes kai hormonai ir viskas yra balanse, tai tada ir kūnas dirba su mumis, nes aš vis laiką sakau, jeigu tu nedirbi su savo kūnu, jisai niekada nedirbs su tavimi. Tai jeigu tu abjuzini save ir manai, kad čia bus geriau, kad tu padarysi daugiau kardio, suvalgysi mažiau maisto ir tu tiesiog save taip stumi į tą prarąją, tai taip, dings mėnesinės, nukris plaukai, nagai, kanopos ir viskas. Turbūt yra blogiausias pavyzdys, kai merginos tikrai pasiema tas alinančias dietas, kad ir subalansuota mityba ir tu ten stengiasi valgyti gerą kokybišką maistą, bet jo yra 1000 ar 1200 kalorijų ir dar prie viso to pradeda sportuoti 5-6 kartus savaitėje. Ir dar kardio prideda. Nes taip greičiau pasieksiu rezultatą. Aš asmeniniai patirtį irgi nemažai turėjęs klienčių, su kuriuom turėjau tokią patirtį, kai jos mano mitybos planus pradeda naudoti ir po to grįžta po 4 mėnesių ir sako, dingo mėnesinės. Ir tada tu išsigąsti, kad kažkas negerai, žinai. Ir turėjau vieną atvejį, kur mergina valgė 2000 kalorijų ir 2400, atsiprašau. Ir jinai man po 4 mėnesių sako, grįžtu pas jūs, jau buvau pas gydytus, jau visur buvau, bet 4 mėnesiai nėra mėnesinių. Ir sakau, gerai, pradėkime nuo kito galo. Sakau, jūs pildėt anketą, mes su jumis bendravome, meilą, sakau, ar krūvis yra tas pats, apie kurį jūs rašėt? Nu ne, sako, aš rašiau ten, kad 5 kartus sportuoju, bet aš dar pridėjau 5 kardio valandas, nes galvau, kad greičiau rezultatų pasieksiu. Sakau, o valgėt tikrai 2400? Nu ne visada, sako, kartais nebūdavo apetito arba po kardio nenorėdavo valgyti, tai nedavalgydavau. Sakau, tai išeina taip, kad aš sudariau jums planą būtent 5 kartam, o jūs ir padidinot krūvį ir dar sumažinot kalorijas. Tai gal, sakau, padarom taip, 1-2 savaites padidinam kaloražą ir numetam kardio. Rašo po 2 savaičių. Mėnesinės atsirado, ačiū. Nepabėkite. Noriu pasinaudoti galimybę ir nuoširdžiai jūsų paprašyti, jeigu jums patiko šis pokalbis, tapti vienu iš Contribui rėmėjų. Tapdami vienu iš Contribui rėmėjų, jūs padėsite aukti mūsų kanalui. Visi rėmėjai laidas pamato kur kas anksčiau ir gauna dar papildomų privalumų. Bet kokiu atveju širdingai dėkoju jums už pasitikėjimą, tad nepamirškite žemiau paspausti mygtuko prenumeruoti ir priminimo, kuris praneš apie ateityje naujai atsiradus laidas. Ok, ačiū, kad išklausėte ir tęsim mūsų nuostabų pokalbį. Kiek tu sau leidi atsipalaiduot gyvenime, kažkur išeidama pavalgyti kažko tai? Ar viskas yra suplanuota ir tu retai kažkur valgai, ar vis dėlto jau leidi sau tai? Pasakysiu visiškai nuoširdžiai, kadangi tai yra profesionalus sportas, aš net nelabai galiu sau leisti tą, bet aš taip atradau savo mitybą ir aš tiek daug dalykų, tarsi aš kepuos sumuštinius, blynus, keksiukus, picas darausi, žodžiu, aš visą tą maistą, kuris yra skanus ir, tarkim, sveikas, aš tiesiog jį paverčiu tuo junk foodu, bet jisai vis tiek tampa sveikas. Ir aš nesijaučiu, kad aš kažko netenku, ar aš, nežinau. Tiesiog turi daugiau laiko praleisti virtuviai. Tiesiog turi daugiau laiko praleisti virtuviai, kas kartais yra fan, kartais nelabai, bet jeigu nori formų, tai profesionalus sportas vis dėlto, tai tą tenka daryti. Jo. Bet paprastam žmogui, kaip ir sakiau, tikrai, netgi mano klientis, jos tikrai neprivalo valgyti kiekvieną kartą nuo papiriuko, ar nuo plano, ar nuo kažko. Jos tikrai turi dienas, kada gali leisti savo laisviau, ar ten išeiti į restoraną, net suvalgyti tam pačiam restorane, tą pačią vištieną su ryžiais. Tiesiog paprašyti, kad neperkeptų ten aliejaus kilogramų ir padažą neperpiltų. Nu tikrai yra tų... Paprašyk atskirai padažo, paprašyk, kad keptų ant grilio, ne ant keptuvės yra viskas. Aš tiesiog, jo, tarsi yra daug būdų šitą visą padaryti, tikrai nereikia savęs alinti ir ten visiškai valgyti nuo papiriuko ir, žodžiu, tas pats pratai. Aš suprantu, kad vis tiek tu jau turi tame patirties, bet, nu, su psichologija vis tiek reikia kažkaip tai sugebėti, susidraugauti. Kokie būdai tau tai padeda padaryti, nes... Tiesiog galbūt aktualūs patarimai, nes daugelis, kurie mažina kūno svorį, meta svorį, jie neatsilaiko psichologiškai, dėl to nutrūksta, iškrenta iš to, žinai, traukinio. Ne, tai pirmas dalykas, kas yra labai banalu pasakyti, bet aišku, kad čia daugiau ne motivacijos ar kažko, bet čia disciplinos reikalas, tai čia pirmas dalykas, bet ją reikia visų pirma... Ta rutina, disciplina reikia išsiugdyti. Tai aišku, neatliekant tų visų veiksmų, kuriuos mes norim daryti kasdien, tai pakankamai bus sudėtinga, kuomet ateis ta diena, kaip tu sakai, kad atsikeli pavargęs, nieko nenori, arba šiandien tingiu, arba šiandien valgysiu tortus ir nieko nedarysiu. Tai aš tikrai manau, kad jo, pirmiausia, reikia turėti tą rutiną ir stengtis, kad tai taptų jau įpročiu kažkokiu. Tada, aišku, bus žymiai lengviau, kai tai yra įprotis. Bet jeigu jau tokia diena atsitiko, jeigu tai nenutinka labai dažnai, tai aš manau, kad tikrai visiškai viskas yra gerai su tuo, tebūnie šiandien valgysiu tortus, tebūnie šiandien pailsėsiu, duosiu savo atsigauti. Jeigu aš žinau, kad aš kitą dieną galėsiu vėl grįžti prie plano, nepanikuosiu, nepradėsiu daryti daugiau kardio, negu turėjau daryti, tiesiog grįžtų į režimą ir taip išbalansuoju. Jeigu aš žinau, kad galbūt aš tik pradėjau savo sporto kelionę ir man jau po savaitės norisi nutrūkti, prisivalgyti ir taip toliau, tai galbūt reikėtų iš visų jėgų stengti save sukontroliuoti, nes yra labai labai lengva pačioj pradžioj nutrūkus ir visiškai paleisti viską, ką tu darėjai iki šiol. Čia yra tie tos pirmos savaitės, gal net pirmas mėnesis tikriausiai bus sunkiausia psichologiškai, nes aš netgi savo merginom, kad jis nerekomenduoja pačioj pradžioj turėti kažkokių cheat meal, nes kartais būna pirmas klausimas, kurį aš gaunu, ar tu surinkai mitybos planą ir ar cheat mealai įtraukti. Ir jeigu tu jau dabar galvoji apie cheat mealą, tai tavo mintis ir tavo tikslai dar nėra susiformavę ir tu nesi susidėliojęs viską taip, kaip norėtum. Nes tu neturėtum pirmiausia galvoti apie cheat mealą, tu pirmiausia turėtum stengtis išsiugdyti tuos įpročius, įsivažiuoti šiek tiek į režimą ir tada galvoti apie tą balansą, nes jeigu tu neįsivažiavai, bus žiauriai lengva viską pamesti ir pradėti čytint, tas užsisuks į vicious cycle ir tu kiekvieną dieną, žodžiu. Tikiuosi, kad vis dar turi draugą. Turiu. Taip, tai kaip jums sekasi suderinti savo gyvenimus? Ar jūs kartu dirbat, ar jūs kartu viską darot? Nes, tavo kaip profesionalios sportininkės režimas yra visas strikt. Jisai yra apskaičiuotas ne tik tai valandom, bet ir kalorijom. Jo, ir tas gali kartais aplinkinius šiek tiek triginti. Taip, o kaip pas jūs santykiuose? Nes tu santykių realiai nerodai viešai. Ta prasme, pas tave Instagramą užėjus, tu sakai, kad mes važiuojam, mes darom, bet tu niekada nerodai savo antros pusės. Tai kažkaip pas tave yra asmeninis gyvenimas paslėptas. Šiek tiek jo, aš to būtent santykiais jo nesidalinu. Tai visų pirma, aišku, kad mes visko kartu nedarom, nes matyt, kad abu išprotėtume viens nuo kito, jeigu viską kartu darytume pastoji, čia yra, būtų sudėtinga. Bet iš kitos pusės jisai viską labai labai supranta. Jis gyvena panašų iš tikrųjų gyvenimą, kaip aš irgi darusi savo mylus, galbūt šiek tiek paprastesnius negu aš, nes aš ten, man turi būti viskas ekstra skanu ir ekstra, jam užtenka vištienos su ryžiais, bet iš esmės. Vyrai, tinginiai. Jo, šiaip man atrodo, kad vyrai turi mažiau skonio receptorių negu moteris. Tai nesąmonė. Mes tiesiog esam, žinok, tinginiai. Aš tau prisiekiu, ta prasme, mes, jeigu tu man pagamintum vištieną su ryžiais, aš galiu garantuoti, kad jinai būtų tokia skanė, kad aš paprašyčiau pakartot. Bet kai aš savo pagaminčiau, tai aš suvalgyčiau tik tiek, kiek reikia, nes aš pasigaminčiau greit, tam, kad greit, efektyviai, optimaliai pavalgyti, gauti energijos ir viską, žinai. Tai tiesiog mes esam šitoje vietoje tinginiai, bet jeigu mes dėl moters stengiamės, tai mes net nebejoju, kad ir jisai pagamina skaniai. Teisingai? Teisingai. Kokios tavo vizijos? Gal kažkokį turi verslo planą? Žinau, kad nori dalyvauti Mister Olympia, ne? O, taip. Ir aš tai padarysiu, aš žinau, bet man tiesiog dabar reikia daug valgyti ir daug sunkių svorių. Tai kada mes šitą jau pamatysim ant scenos? Pamatysim, priklausomai kaip greitai man auks svoris, tai va, tai. Bet šiaip aš labai tikiuosi, kad 2024 aš jau turėčiau pradėti savo prepą. Bet dabar reikia, kaip ir sakiau, daug valgyti. Ai, tai reiškia, kad dabar tu ruošiesi tam, kad pradėtum ruoštis 24 metais patekti į Mister Olimpiją, ne? Jo. Aš dabar... Ko reikia, kad patektum į Mister Olimpiją? Raumenų, visų pirma. Bet kaip tas atrodo, žinai? O dabar negali tiesiog užsiregistruoti? Oi, ne. Tarsi, tu turi visų pirma laimėti pro varžybas. Bet esi jau laimėjus? Aš esu laimėjus pro kortą ir dalyvavusi tik 2 dar pro varžybose, kas buvo tiesiog pasibandymas, kaip aš sakau, Amerikoj. Ši buvo visai sėkmingai. Tam paskutinis buvo... Kas ten buvo? Ai, Nevadoj, man atrodo, mūsų buvo 26, buvo olimpiečių, kas buvo labai smagu iš tikrųjų su jom sudalyvauti. Tai aš pakliuvau į top 10. Bet čia tarsi... Tai va, tai iš tikrųjų reikia pakankamai... Tai turi laimėti pirmą vietą, kad patektum į Olimpiją. Taip, ir dar ne visos provaržybos duoda tą, man atrodo, kvalifikaciją. Tik tai tam tikros provaržybos turi kvalifikaciją. Tai jeigu, tarkim, koks pro qualifier, ten tipo Olimpija qualifier, tai tada gauni tą laimėjimą ir tada gali eiti į Olimpiją. Jeigu antrą vietą užims, jau viskas. Ne. Kapiš. Anksčiau šiaip duoda, man atrodo, pirmai, antrai, bet dabar, man atrodo, tik tai pirmai, jeigu aš neklystu. Bet kitas dalykas, aišku, aš dalyvau Amerikai, tai galbūt Europai yra šiek tiek kitokia rinka, šiek tiek mažiau konkurencijos, čia mes neturim visų tų olimpiečių, tai čia galbūt laimėti tą kelialapį į Olimpiją yra lengviau, bet klausimas, ar tu nori jį tiesiog lengviau laimėti, ar tu nori paruošti tokią formą, kad jinai būtų pakankamai grėsminga Olimpijos lygiu ir tu galėtum ten gerai pasirodyti. Tai va čia irgi toks klausimas. Dėl to aš, pavyzdžiui, vis tiek labiau linkus yra orientuota į Amerikos rinką, Amerikos varžybas, nes ten yra šiek tiek kitokie standartai negu Europai. Tai Tai va, tai tiesiog laiko klausimas, kada aš užsiauginsiu tos visus reikiamus raumenis. Kaip keistai skamba, žinai, kai aš įsivaizduoju dabar moteris klauso, kokius raumenis, apie ką jinai čia šneka, ką čia... Kiek, o tai kiek čia tau augint raumenų dabar tau reikia, supranti, į ką tu nori pavirsti? Nu, tai tu būsi viena vikinį... iš tų, vat, kur išeina ant scenos ir kur tenai va tokie, va, žinai, kultūristė. Ne, bet šiaip apamai net palyginant bikinį, kaip jisai buvo pačioj pradžioj, tarkim, prieš 10 metų ir kas yra dabar, tai aš sakyčiau, dabar bikinis vos ne kas anksčiau buvo kokia nors ten fitneso atstovė, tarsi žiauriai, kiek jos turi raumens, čia yra kosmosas. Tai tu dabar į kokią kategoriją? Aišku, kad bikinė, aš gyvenime nepriauksiu, netikėjau, kad ten be šansų. Be šansų. Bet dažnai kalbama, kad šitas profesionalus sportas neatsiejamas be farmakologijos. Mhm. Nu, tai dabar, kaip sakant, kortas ant stalo. Aš manau, kad yra ir tokių, bet, pavyzdžiui, kas liečia bikinį, tai aš nuoširdžiai manau, kad tikrai galima pasiekti bikinio formų ir be kažkokios farmakologijos. Aišku, kaip ten sakai, galbūt yra skirtingų visokių papildų ir nežinau, kas ką kaip skaito, bet aš nuoširdžiai manau, kad taip galbūt didžioji dalis šito sporto dalyvių kažką vartoja, nežinau, ką vartoja, bet bent jau bikinį kategorijai čia dar nėra nepasiekiamas raumens kiekis. Čia tikrai... Ne visi, čia turi būti genetiškai apdovanotas galbūt, sudėtas labai gerai, bet kažkiek tikrai bent jau bikinį dar gali be to apsieiti. Kas liečia aukštesnės kategorijas, manau, kad tikriausiai neįmanoma. Čia jau fitness ir taip toliau, ne? Velnes tas pats. Nu, ten, nu, jo, tikrai manau, kad nei vieno be papildų. Ne vienos merginos? Nemanau. Nu, tarsi, čia turėtų būti genetic freakas. Bet visiškas. Tu tiek metų sporte. Pagundų nebuvo? Ne. Nes, nu, greičiau, lengviau, paprasčiau rezultatų, ypač su tavo tokiu režimu, kai pas tave viskas iki detalių. Jo, bet tame ir esmė, kad galbūt tos viskas iki detalių ir padeda tą padaryti, ir jeigu tu tikrai viską susidėlioji, susikoncentruoji, turi režimą, turi mitybą, viską darai idealiai, tai galbūt tas ir padeda pasiekti ir... Ar tu nori gyvenime turėti tas pasekmes neigiamas, kai tau galbūt, nežinau, kaip tu ir sakei, dings mėnesinės, susigadins hormonai ir tu galbūt visą gyvenimą turėsi gertus hormonus? Mhm. Nu, ar to reikia, neturėsi vaikų niekada? Nežinau, ar tiek daug norisi aukoti dėl sporto? O kaip su vaikais beje? Ar planuojate? Aš tikrai apie tai negalvoju, man tikrai per anksti. Mhm. Ir nežinau, ar aš jau pamai noriu gal kažkada, bet šiuo metu fokusas į sportą. Visiškai. Nu, tarsi, aš tikrai nemanau, jo. Ne. Kiek tu valgai maisto varžybų pasiruošimo metu ir off-season'e? Ta prasme, kiek kaloražas tavo būtų? Šiaip žiauriai skirtingai ir kiekvienas pasiruošimas žiauriai kitoks. Tai aš turėjus pasiruošimą, kur valgiau ir 1,4, kas yra dar ganėtai neblokai. Nes šią medžiagą pykė, ta prasme, greita, nes pasiruošime kartais tenka ir merginom kai kuriom ir tikrai labai mažą kaloražą turėti. Bet paskutinį pasirašymą, man atrodo, aš 1,7 valgiau, gal kažkas tokio. Tai čia toks vidutinės merginos nesportuojančios. Bet aš dariau labai daug kardio, tai gal tas, žinai, dar kompensuoja. O off-season? Off-season, mano didžiausias gal buvo 2,8, dabar aš stengiuosi 2,5 ir mano tikslas yra pasiekti 3,000, nes aš kaip ir sakiau, aš noriu pradėti savo prepą labai labai aukštam kaloraže ir... Kad man būtų pakankamai... 3,000, bet čia žiauriai daug. Čia žiauriai daug. Vyrai tiek nevalga. Kai kurie jo. Bet, nu, čia aišku, priklauso nuo medžiago apygardos ir taip toliau. Bet kaip ir sakau, jeigu tu viską susidėlioji, krūvis yra parinktas teisingai, svoriai sunkus, atsistatymas, miegas geras ir mityba švari, nes čia yra skirtumas, ar tu tuos 3,000 suvalgysi junk food'o, ar tikrai švariu maistu. Ką, aišku, labai sunku padaryti, bet... Na, žodžiu. Tai jo, čia yra daug, bet čia yra mano tikslas, tai kol kas 2,5 reikia... konsistentai palaikyti. O kaip tu valgydama 2,5 kalorijų išlaikai tinkamą virškinimo sistemą? Nes vis tiek tai yra daug ląstelienos, daug grūdų visokių, visko turėtų pūsti pilvą, turėtum būti blautė tokia, žinai, vandeninga. Kaip pavyksta su to kovoti? Šiaip tie patys virškinimo fermentai šiek tiek padeda, ypač jeigu tenka valgyti dideliam porcijom, bet būtent dėl to fiberio, kas tarkim iš sveiko maisto mes tikrai gaunam labai daug skaidulų, kas tikrai nepadeda pasijausti lengvam, tai aš stengiuosi surinkti nemažą dalį savo, tarkim, angliavandenių, lengvai pasisavinamais angliavandeniais, tarkim, baltais ryžiais, netgi tą pačią duoną, aš tikrai nebijau duonos, aš nemažai jos valgau. Galiausiai cream of rice, kas yra tie maži sumalti ryžiukai, nežinau, ar mes Lietuvoje turim, bet aš Amerikoje jos valgiau. Mhm. Tai kas čia dar? Vaisiai iš tikrųjų labai lengvai, pavyzdžiui, bananai, pakankamai didelis angliavandenių kiekis ir lengvai susivalgo, nepučia pilvo, stengiuosi vengti visokių brokolių, tikrai pupelių, jokių tokių dalykų. Labai stebiu, kaip reaguoja mano virškinimas į tam tikrus produktus, stengiuosi, kad jie būtų paprastesni, lengvai virškinami, kaip ir sakiau, tie greitesni angliavandeniai ir, aišku, surenku ten savo skaidulų per dieną ribą, kur, kiek aš dabar apie, nuo 35 iki 40 aš stengiuosi neviršinti, nes tada bus labai blogai. Mhm. Visi tie blauti. O baltymus visus valgai? Ar jauti, kad, pavyzdžiui, nuo kažkokių baltymų esi labiau soti, kai kurie nelabai, arba galbūt turi kažkokių, tai ten, nežinau, nusistatymų prieš pieno produktus? Aš anksčiau galvojau, kad aš netoleruoju pieno produktų, bet dabar pastebėjau, kad viskas kaip ir labai gerai, aš ir sūrį valgau, mėgstu, ir jogurtus mėgstu, tai aišku, jeigu padauginčiau, tada man tikriausiai ir pilvas skaudėtų, nes yra tai buvę, bet aš pakankamai viską paskiršius, plus aš laikau savo produktus labai panašius kiekvieną dieną, tai kaip ir nėra mano organizmui jokio šoko ar streso, kiekiai irgi panašus, aš irgi nedarau, kad, pavyzdžiui, neužkėliau savo kaloražo nuo 1,4 iki 2,5 per dieną. Tai viskas, kada daroma po truputėlį, po truputį didinant ir išlaikant tą maistą švarų, tai nesusidūrus kažkam problemų, tai pačių baltymų aš nelabai privengiu. Aš anksčiau gal valgiau daugiau žuvies, dabar valgau daugiau mėsos, daugiau jautinos, nes jinai turi šiek tiek daugiau kalorijų ir man daug lengviau surinkti tą kaloražą. Tai, tai valgau kaip tikras didelis vyras, bet kažkodėl. Tai jau tikrai. Jo, man įdomu, kiek mūsų operatorius Arnas valgo. Suvalgai 2800 kalorijų. Barely, jo. Va būtent. Kiek tu svorio priaugai nuo 1,4 iki 2,800 kalorijų? Nes atrodo, žinai, gali pasirodyti dvigubai daugiau. Ne. O kiek, nes kiti bijo valgyti daugiau, nes galvoja, kad čia 10 kg priaugsiu dabar. Tai va, tam ir esmė, kad tas svoris galbūt pradžioj jisai užkils labiau, nes vėlgi tas glikogenas, galbūt organizmas nepripratęs, bet jeigu visą tą mes palaikom, tai jisai sunormalizuoja, tai aš pasakysiu taip, kad aš nelabai linku svertis, nes aš nelabai mėgstu svarstyklės, bet... Tik maistą sveri, daugiau nieko. Pati nesisveri. Pačiai aš nenoriu gadintis dienos, nes vis tiek kartais merginų smegenys taip suveikia, kad, o dieve, aš priaugau ir čia, žinai. Bet, žodžiu, man... Net ir tau. Net ir man, aišku. Jo, aš labiausiai tiesiog žiūriu pagal vaizdą, kaip aš atrodau, kaip aš jaučiuosi, kaip mano treniruotis ir kaip aš atsistatau. Ant svastyklių labai retu atveju užlipu, tai man atrodo, čia buvo Amerikoje, aš užlipau. Tai aš manau, kad aš esu priaugus kokius, maks 4 gal kilogramus. Padvigubinai kaloražą ir priaugai tik tai 4 kilogramus. Jo, bet ir tai aš manau, kad čia užsipildė ir raumuoto glikogenų, ir vandens, ta prasme čia, jo, aš... Ar sau dabar labiau patinkia, kai priaugai tos kilogramus? Iš pradžių ne, bet dabar kuo labiau vis pradedu, vis labiau, ir aš pagalvoju, o blemba, aš noriu vis daugiau valgyti, aš noriu didėti, augti, ir jo, pagaliau pasiekiau tą etapą, nes iš pradžių buvo tas, kad oi ne, aš noriu būti kuo ryškesnė. O kas lėmė tą switchą, kad tu pagaliau pradėjai save mylėti, matydama stambesnę, negu buvai tada lean? Nes čia labai toks įdomus psichologinis aspektas. Vis pirma, mano smegenys priprato prie to vaizdo, mano tikslai pasikeitė, aš dabar noriu būti raumeningesnė, noriu būti stipresnė treniruotėse, man patiko, kad mano svoriai didėja, mano treniruotės daug fainesnės, tada ir aš geriau jaučiuosi, ir išsimiegu geriau, žodžiu, tai viskas kažkaip susidėjo ir aš galiausiai žiūriu, blemba, gal aš net ir dabar geriau atrodo, ir oda, man atrodo, tokia sveikesnė, nes aš buvau visiškai, aš trimtai, aš buvau žiauriai išdžiūvus, visą tokia. Tai, žodžiu, daug pliusų ir tiesiog pradėjau labiau džiaugtis viskuo, savim, procesu ir jo. Ar palyginai kraujo tyrimus prieš ir po? Darėsi prieš ir po, nes labai įdomu, kiek tas kaloražų padidinimas lėmė kraujo tyrimus. Dar šiaip norėčiau dabar pasidaryti. Nes mano nebuvo, kad jie buvo labai blogi, tie mano kraujo tyrimai, nes aš, kaip ir sakiau, aš nesidėtinau iki negaliu, mano tas kaloražas vis tiek sąlyginai buvo aukštas, nes matyt, mano medžiago apykaita ganėtinai greita tikrai. Ir, aišku, viskas sustiguota, čia vėlgi, aš vis laiką labai žiūriu savo miego režimą, maisto režimą, tai tas tikrai padeda, bet garantuoju, kad mano tyrimai dabar būtų geresni, negu jie buvo. Nes aš tikrai ženkliai geriau jaučiu. Bet veido būkliai, ten aknei kokiai pasijautė tas pernelyg mažas kaloringumas? Nepasakyčiau, kad labai. Ne? Gal šiek tiek kai hormonai vis tiek jie pradeda šiek tiek keistis, tai gal vienas kitas pogas taip išlenda, Arba, pavyzdžiui, va šiandien prieš podcastą vienas išlindo nuo nervų. Stresas. Bet stresas jo. Bet šiaip, nepasakyčiau, kad kažkaip labai, tiesiog ta pati oda, jinai tokia pilnesnė, nes riebalinis audinys pas mane dabar yra aukštesnis, tai natūralu, kad kai tu išsidžiavinęs, viskas tiesiog sukrenta, tai vat. Nu taip, sakogi, moteris ir nenori ten labai pernelyg numesti svorį, nes sako, veidas sukris. Mano veidas buvo labai dėkingas, nes aš turėjau burunduko veidą, aš turėjau beproto didelius žandus kadaise, tai aš turėjau labai daug to riebalinio audinio čia, kuris man buvo dėkingas, tai dabar aš tiesiog turiu šiek tiek burunduko žandų, bet nebe tiek. Ai, tai nori pasakyti, pas tavęs veidas atviršėja, neatrodo liesas. Jo, dabar normalus jisai atrodo. Tai okay. Vat man buvo dėkingas, tas, kad kai aš buvau nusiryšinus, aš tiesiog turėjau normalų veidą. Nes aš anksčiau turėjau tikrai žiūrį. Nu taip, daugeliui būna, kad jie, kai numeta svorio, jo. Tai veidas atrodo įkrentat net. Taip, iš ypač jeigu mergina jau turėjo ten tuos krostikulius, taip toliau, tai jeigu jinai dar paryškėja, tai iš vis ten viskas sukrenta, atrodo į vidų net. Oi, atsiprašau, turiu mikrofoną. Kiek tu valandų stengiasi išmiegoti? Anksčiau, ypač kai buvau pasirašyme, žiauriai buvo geras režimas, aš sugebėdavau išmiegoti 8 valandas, dabar aš stengiuosi ne mažiau 7, 8 idealu būtų, tai va taip 7-8 aš tikrai stengiuosi pastoju palaikyti. Ypač, kadangi man tenka anksti keltis, nes noriu sporto salę nuvažiuoti kuo anksčiau, kol dar nėra daug žmonių. Tai kelintą valandą jau sportuoja? Dabar, kada mes važiuojam? Man atrodo, 7 aš jau pradedu. Wow. Jo. 7 ryto, tai aš dar spėjau pavalgyti. O kaip žiūri į sportą ryte ant tuščio skrandžio? Jo, tai čia irgi daug esu kalbėjęs apie šitą dalyką. Tai aš asmeniškai nerekomenduoju sportuoti tuščiu skrandžiu, nes vis tiek energija bus visiškai kita, treniruoti bus visiškai kita, žinau, kad čia yra argumentas, mane pykina ir taip toliau, bet jeigu tu įpranti valgyti, gali po truputį prisipratinti, tai rezultatai bus žymiai geresni ir metabolizmas, ypač merginom, hormonai irgi labai išsibalansuoja, jeigu tarkim ilgai festinam, kas nėra gerai, tai geriau būtų pavalgyti bent jau išgertą protein šeiką su kokiu bananu, bent jau, pradžiai. O šiaip pavalgyti gerą mylą būtų labai gerai prieš treniruoti, jeigu sportuojam labai labai anksti ryte, tai sakau, bent jau protein šeiką kažkokį išgerti, bet tada vakare pavalgyti labai gerą mylą, prieš miegą kažkokį tai su angliavandeniais, riebalais, baltymais, tikrai, kad būtų toks vakare angliavandenį. Tragedija. Tu juokauji. Tai va būtent, čia irgi vienas iš tų, kur žmonės tiki, kad tipo priaugs svorio, bet ne, tiesiog jeigu viskas yra subalansuota, ypač jeigu jūs sportuojate ryte, pavalgys gerą sočią vakarienę su daug angliavandenių, nieko neatsitiks. Jūs ryte tą energiją išnaudosit. Tai va, čia toks. Ar gali pasidalinti savo įprastų dienos meniu, ką tu valgai? Pusryčiai yra avokado toastas su kiaušinių baltymais ir vienu pilnu kiaušiniu, šiek tiek pomidorų, garstyčios, amazing. Tada po treniruotės ką aš valgau. Tai reiškia 6:30 ryto pavalgai šitą? Jo. Ok, sportuoja, po treniruotės iš karto valgai? Jo, ar iš karto. Sporto salėje? Jo, tarsi aš nueinu į apačią, pas mus yra ten toks restoranėlis, aš tiesiog atsisėdu, visą laiką meldžiuosi, kad manęs neišvarytų iš ten, jeigu ką nusipirksiu kokią arbatą, susimokėsiu, kad galėčiau ten pasidėti ir pavalgyti. Tai va, tai tada aš valgau kokias nors kruopas, tai pavyzdžiui, šiuo metu grikiai su vištiena tikrai bus boring, bet makaronai, koks ananasas, tai jo, vištiena arba jautina, grikiai, ananasas, pomidorai, patoksai. Tada grįžtu, išsikepu jautinos, sumuštinius, su avokadu, sūriu. Tai čia už kiek valandų jau? Realiai aš valgau vos ne kas 2 valandas, kartais net kas 1,5. Aš mašina, tarsi aš žiauriai mėgstu valgyti. Mašina. Aš tikrai daug valgau jo. Laura tai, Lamborghini. Bet grinai, ir kartais net tenka pakeisti savo aprangą, nes jau nebeužsisega, tai džinsai. Tai vakarą, ne? Jo, nes man tikrai. Taip, reikia vieną sagą daugiau. Bet grinai, aš dėl to labai mėgstu tos, kur tu paminėjai, oversize drabužius, nes žiauriai patogu. Ryte dar su timpom būnu, į vakarą jau perėdami į oversize. Ryte į sporto salę ateini visą tokią čiki-piki aptemta. Jo, lieknas, viskas gerai, vakarą jau tipo visiškai. Jo, bet tokia realybė jo. Tai vat, tai kas tada jo pasirūto sumuštinius. Po to sumuštiniai tai duona ir jautiena kepta, ne? Jautina, avokadai, sūris, barbecue padažas. O kokį sūrį naudoji? Aš dabar naudau tą kažkokį 15% riebumą, nes aš nenoriu pertekti riebalais, kad jie mano sumuštinės ir jautina, ir avokadai, ir taip toliau. Tai man atrodo, ten kažkokį atlyt. Tai va, paprastą fermentinį sūrį. Kartais mėgstu varškės sūrį irgi labai. Bet labiau su jautina tinka tas paprastas sūris. Kartais net tas, kaip jisai, lydytas sūris, čia dar koks nors irgi žiauriai gerai. Gerai, kas toliau? Toliau aš būna išsikepu blynus arba pasidarau kokį nors, nežinau, lašišos arba karpio kepsnius vėl su kokiais ten ryžiais ar grikiais ir avokadu. Po to... Žiūri, pas tavo avokado labai daug. Aš mėgstu, jo, žiūri, geras riebalų šaltinis, avokadas, skanus. Avokadas. Jo, bet rimtai, aš dabar, kaip pasakiau, beveik visose valgymuose. Taip, okei. Okay. Tai mes jau turim ketvirtą valgymą, blynai arba žuvis su avokadu, gerai. Tada aš kokį dar batonėlį užsimetu, nes būna gal per mažai. Tada ką aš dar... Galvoju, blia, man neprisivalgiau aš dar. Jo, bet grinai... Tai čia kelinta kokia 6 valandą jau. Jo, aš baigiu valgyti kokią 8, kokią valandą iki miego. Nes šiaip tikrai būna tokių dienų, kai aš stragalinu suvalgyti viską, tikrai būna tokių, aš tokia pilna, bet vis tiek reikia, nes aš turiu tą savo kaloražį, turiu savo tikslą. Tai čia būna tokių dienų tikrai, bet stengiuosi viską suvalgyti kiek įmanoma anksčiau, tam, kad man nebūtų tas, nes į vakarą tikrai pasidaro sunkiau. Bet kol aš dienoju, kol aš judu, tai viskas okei, aš galiu valgyti. Tada vėl ką aš pasidarau, vėl koks nors arba jautinas su grikiais arba dar kažkur, arba vėl tie patys blynai. Tai dažniausiai gaunasi 6 kokie valgymai plus batonėlis. Bet man patiko ta frazė, to kartais nenoriu, bet reikia. Jo, ir tas yra sunkiausia, bet tiesiog kažkaip susiplanuoju, bet kaip ir sakiau, padeda tas, kad įtraukia ir tų maistų, kurie yra greito pasisavinimo. Nu, pavyzdžiui, kaip duona, kaip ten ryžiai, kažkas, kas žiauri lengvai virškinas, nes jeigu bandyčiau surinkti visą šitą koloražą kokiais nors vien grikiais ir ten, nežinau, vien sausa vištienos krūtinėlė, tai čia be šansų. Būtum bloated. Tai būtent, dėl to ir didi tuos visus avokadus, riebesnė žuvį, jautina, kas turi didesnį koloražą. Daugelis tikrai galvoja, jog jeigu jie pasieks tikslą, jie galės jau nebevalgyti tiek daug. Bet nieks nesupranta, kad reikia išlaikyti tai, ką tu užauginai. Reikia išlaikyti. Ir netgi, pavyzdžiui, jeigu mano merginos, tarkim, susirga arba kažkokią traumą gauna ir jos galvoja, tai man čia reikia dabar beig nieko nebevalgyti, nes aš tipo režime su ten sargu. Tai priaugsi svorio nereikalingo. Ir realiai, tu, tarkim, sergant, tu vos neturėtum bent jau palaikyti, kartais net truputėlį daugiau valgyti vien tam, kad to organizmas greičiau atsistatytų ir tų medžiagų gautų, žodžiu. Tai, čia irgi dar viena iš klaidų, kai mes numažinam koloražą, tada organizmas nebegauna maistinių medžiagų, jam sunku atsistatyti, tada prailgsta ligos. Netgi jeigu ir liga, jeigu tu ir iš ligos pasveiksi, kas dažnu atveju būna, kai tu sumažini koloražą ligos metu, tai kad po ligos žmonės jaučiasi itin silpnai ir sako, aš taip po ligos jaučiuosi silpnai, dėl to, kad tu visą energiją, kurią šiaip mažai valgydavai, tu panaudodavai tik tai sveikimui, bet raumenų atsistatymui organam neužteko ir tu neprikaupėjai jėgų. Yep. Ir po ligos tu dar jautiesi silpnesnis ir tu iš vis jėgų neturi sporto salėje. Todėl sergant vienas dalykas reikia valgyti, antras dalykas reikia valgyti daugiau baltymų ir amino rūgščių, nes ligas gydom irgi baltymais. Padeda palaikyti raumeninę masę, žodžiu, medžiagų apykaitą greitina, plus kad suvirškint gramą baltymų, tu išnaudoji daug daugiau energijos negu, tarkim, riebalų arba net tų pačių angliavandenių. Tai čia irgi, tarkim, palaikant aukščiau daugiau baltymų savo mitybai, tai tu gali valgyti daugiau techniškai, taip prasme, kalorijų atžvilgiu, bet tu sudeginsi daugiau. Kaip ir su ląsteliena irgi. Nu, tai va. Nes ne visą pasisavina, kitai išeina. Tai automatiškai, jeigu mityboje turi daugiau baltymų ir ląstelienos, tavo koloražas gali būti teoriškai aukštesnis, tu gali daugiau suvalgyti, nes daugiau tiesiog ir sudeginsi ir pasišalins. Nu, be to, šitie du dalykai, jie ir duoda sotumą. Taip. Plius riebalai. Dėl to, kai tu bandai išsauginti raumenų ir tau reikia suvalgyti arti 3000 kalorijų, tu negali padauginti šitų dalykų. Tai va, tai kas iš tikrųjų padeda, nes netgi, tarkim, man dabar nebereikia valgyti labai daug ten kokios vištienos ar mėsos ar dar kažko, nes aš dalį baltymų susirieku jau vien iš kruopo ar dar kažko. Tai skaičiuoju šitus baltymus, taip? Aš visus makros skaičiuoju, viską jo. Nes anksčiau būdavo tokia old school teorija, jog skaičiuoti tik tai gyvulinės kilmės baltymus. Nu kaip, techniškai aš tikiu, kad jie tikrai yra naudingesni ir jie raumeniui daugiau duos naudos negu, tarkim, tas augalinės kilmės, bet tai nereiškia, kad tu nieko negauni iš jo. Tai aš vis tiek skaičiuoju ir kadangi mano baltymai pakankamai aukštoji... Kiek tu gramų laikai baltymo kilogramui? Aš tiesiog valgau 185 gramus baltymų. 185 gramus? Jop. Nu tai pažiūrėk, kiek aš kalorijų valgau. Tai... O kiek tu sveri dabar? Aš manau, ar galima jūsų paklausti, kiek jūs sverite? Galite paklausti, kiek aš sveriu. Aš kiek svėriaus Amerikai, sakau, pirmas kartas in a long time, kai aš pasisvėriau, tai man atrodo, buvo ten pouncais rašė, bet man atrodo, kad 52 kažkas tokio. 52 kilogramai. O tavo ūgis? 162. Tai va. Tai aš dar galiu augti ir augti. Aš manau, iki kokių... Mano didžiausias svoris, man atrodo, buvo PM7, bet ir tai. Jau teisi storą. Nu, tada jo, ten jau. Bet šiaip iš tikrųjų, Jaučiu, kai pamatėjai tą svorį, pažiūrėjau, kad dieve mano, kas vyksta mano gyvenime. Nors lyginant su pradžia, tai tikrai ten buvo pakankamai didelis mano tas prieaugis. Bet jo, aš dar dabar drąsiai galiu užsimest, nežinau, 4 kokius kilus. Aišku, ant manęs, kadangi aš mažytė, tai pakankamai lengvai matosi tie kilogramai. Bet kadangi aš, kaip ir sakiau, aš viską darau palaipsniui ir tikslas yra prisiauginti, turiu, manau, kad būtų po to iš kojos nuryškinti, tai dar galiu augti, dar galiu valgyti. O kaip tavo šeima, draugai, santykiuose tu turi palaikymą? Kaip šeima žiūri į tai, kad tu gyveni tokiu režimu, tokiu sportu? Nes, retas, kuris, supranti, gyvena taip. Jo. Kaip jie reaguoja į tai? Ar jie palaiko, nes, žinai, dažniausiai šeima kada nesupranta, tai yra kada būna šventės. Kūčios, kalėdos, kai yra susėdimas prie stalo ir visi žiūri tai kaip į kokį, nesveikumą, žinai, tipo, kad tu kažkoks kitoks. Kaip tavo šeima, jau visi priprato? Aišku, kad priprato per tiek metų ir pas mus iš esmės šeimoje, netgi sakyčiau, kiekviena iš mūsų seserų valgo visiškai skirtingai ir kiekviena turi savo mitybą ir savo ten poreikius. Tai vargšė mama, kūčių stalą. Eik, kiek pas tave sesių? Mes 3. 3 sesės, visos skirtingai maitinasi. Viena iš vis profesionalė ten nieko nevalgo, kita ten, ką dar sesė? Buvus gimnastė, šiaip irgi ten turi savo mitybą. Kita menininkė, bet ten vegetarė pusiau žodžiu ten. Jo. Tai mama kūčių stalai gamina kiek patiekalų? Daug. 36, daug. Žinai, kad visom įtikti. Taip. Ir dar savo 12, nes irgi dar kitaip valgo. Jo. Užtat vyrai turi pasirinkimo. Va, labai. Viskas įnau. Vyram viskas gerai. Bet jo, iš tikrųjų, per tiek metų visiškai, sakau, ramiai žiūri, palaiko ir nėra to, kad ką tu čia... Bet atsiklausia, ne? Ką Laurutė valgysi per šventės, ką pagaminti? Net nereikia, nes aš vis laiką savo turiu. Ai, turim tai susata. Eik tu savo, amazing. Jo. Savo atsiveži maistą, ne? Jo. Dažniausiai, nebent ten būna kokia žuvis ar dar kas nors, arba kalakutą labai mėgstu. Tai valgau. Bet ar turi čia idėjų kažkokių, kur tipo, fuck it, šiandien negaminsiu nieko, einu valgyti... Man net noro nėra. Aš tiek skaniai valgau, aš tiek myliu savo valgymus, aš taip laukiu, pavyzdžiui, dabar grįšim, aš praleidau valgymą, tarp kad aš to pakestu. Tai aš pasiryšiu 2 porciją, tu jautinas sur sumuštiniu ir man bus amazing, dar proteino batnėlį pasimsiu. Man tarsi, aš viską, ką valgau, man žiauriai... Žodžiu, tu jau esi tam etape, kur tau visiškai tai nesukelia jokio pasitenkinimo. Aš manęs smagu, kai kiti valgo ir džiaugiasi ir jiems skanu ir aš už juos dar gal tau pagamintą, iškeptą, nežinau, kokiu keksiuku ar ten dar kažką. Tiesiog. Okay, aišku, aš to parašysiu tada gerai. Gerai. Ok, super. Gerai, Laura, ačiū tau labai. Noriu tau tiesiog palinkėti sėkmės, kad tavo svajonė išsipildytų patekti į Olimpijos varžybas. I will do it, aš tikrai padarysiu. Ir labai tikiuosi, kad mes tada, kai tu jau sudalyvausi tose varžybose, vėl susitiksime čia. Būtinai. Ir tada tu jau papasakosi savo įspūdžius. Galbūt net tada mums teks daryti jau podcastą anglų kalbą, nes pas tave auditorija bus... Šiaip aš galvojau, būtų visai įdomu, žinai, nes ir tugi pakankamai gerai kalbė angliškai. Be problemų, galima. Tai gerai, taip ir sutariam. Gerai. Darysim kitą podcastą anglų kalba, kai sudalyvausiu Olimpijos varžybose ir parsiveši prizinę vietą. Būtinai. Va čia tai būtų fantastika. Bent jau top 3. Ačiū tau labai, ačiū visiems, kas klausėte. Nepamirškite, kad mūsų podcastas išeina kiekvieną savaitę, todėl nepamirškite jo įsijungti. Taip pat nepamirškite paremti mus Contribui platformoje ir aišku paspausti like ir parašyti komentaruose, ar jums patiko ir kokių svečių norėtumėte pamatyti. O mes su jumis atsisveikiname iki kitos savaitės. Iki. Amazing. We did it, Dog Pinkis. Bam.